Bažnyčia gyvuoja, kad drąsiai skelbtų net iki kankinystės Kristų, tarnautų ir nieko neimtų sau. Popiežius Pranciškus, aukodamas pirmadienio ryto mišes Šventosios Mortos namuose, Joną Krikštytoją nurodė kaip pavyzdį bažnyčiai. Jis neskelbė tiesos, žodžio kaip savo. Jis sumažėjo, kad šviestų Kristus. Garbė ir didybė, kurias sekė įkalinimas ir smurtinė mirtis. Visas Jono Krikštytojo gyvenimas buvo nukreiptas į vienintelį tikslą – liudyti kitą, savo laikmečio tamsybėse skelbti šviesos žmogų. Taip popiežius Pranciškus homilijoje kalbėjo apie šį didį pranašą, kurio gimimą šiandien mini bažnyčia. Jonas Krikštytojas tai žmogus, kuris buvo balsas, bet ne žodis, kurio pašaukimas buvo išsižadėti savęs. Kalbėdamas apie Krikštytojo asmenį, popiežius nubrėžė paralelę tarp jo gyvenimo ir bažnyčios Kristaus sužadėtinės misijos. Bažnyčia gyvuoja tam, kad skelbtų žodį, būtų savo sužadėtinio žodžio balsu. Bažnyčios paskirtis – skelbti šį žodį iki kankinystės. Tai pavyzdys, kurį mums ir bažnyčiai šiandien duoda Jonas. Bažnyčia visuomet tarnaujanti žodžiui. Bažnyčia niekuomet nieko neimanti sau. Šiandien maldoje prašėme džiaugsmo malonės. Prašėme, kad viešpats užlietų džiaugsmu šią bažnyčią jos tarnystėje žodžiui, būtų šio žodžio balsu, pamokslautų apie šį žodį.